FIBA Europos taurės čempionate. Juk neaiškus dabar jį palieka už nugaros tiesiog po pirmojo... Atmeta kamuolį Juknevičiui. Šis po krepšių sustoja ir pataiko. Antrai šansas savo susikūrė Šilutė, Juknevičius vagė kamuolį, galimybė įspūdingai užbaigti kelinį Jonavai, ta ir daro Rytis Juknevičius. Jokubaitis prieš Rytį Juknevičių, Uleckas jo netikslus perdamas ir Juknevičius perima kamuolį. Nėra kur skubėti, dabar klaipėdiečiams perima kamuolį Rytis Juknevičius ir pelno du taškus greitoje atakoje, tęsia savo įspūdingą pasirodymų jis, 27-asis taškas. Pergalė. Namuose nugalėti Telšius Jonavai bus beprotiškai sunku, Juknevičius sustabdo dabar Lauryną Kavecki, bet pražangų spaudžia, Kavetskis yra zūtis Rytį, tačiau įveikia visą varžovų gynybą jis ir padeda. Šiuo legionieriaus pasirodymas. Rytis Juknevičius. Jo reidas puikus, perdavimas Martynui Pacevičiui. Juknevičius. Gerai, įmeta kamuolį Augustinui. Rytis Juknevičius su kamuoliu geras, jo perdavimas Jankaičiui ir šis pelno du taškus su pražanga. Neteina pagalba, tačiau... Rytis Juknevičius metą ir kokį metimą dabar pataiko Rytis Juknevičius. Krepšiais yra Jonavos ekipos arkliukas. Juknevičius dar kartą. Audra Jonavoje ir 5 taškai jau tik skiria ekipas. Rytis Juknevičius, dar vienas jo šūvis iš toli. Rytis Juknevičius, kapitonas, pataiko antrąjį 3 taškį iš eilės ir kokiu metimu ir ko... Rytis Juknevičius su kamuoliu atakuoja krepšį iš toli ir tą daro sėkmingai. Rytis Juknevičius nėra pražangos ten Ryčiui Juknevičiui. Rytai Jonavos ataka Juknevičius Pacevičiui, 2 taškai čia. Metą atšokęs, nepavyksta pataikyti, Juknevičius suspėjo atkovoti kamuolį ir